prieš atvykstant ir paskaičius temą mokymo, aš tikrai galvojau, kad tai bus olimpinės vertybės, bet tai tiesiogiai susiję su didžiuoju sportu. Bet šiandien išvažiuoju visiškai su kitokia nuomonė, kad šitos olimpinės vertybės tiesiog yra kiekvieno mūsų gyvenime, kiekvieno mūsų veikloj, komandiniam darbe. Tiesiog, kad jos lydi kiekvieno žmogų, tik mes turim skirtingą supratimą apie pagarbą, apie draugystę ir apie tobulėjimą. Labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje yra organizacijų, kurios iš tikrųjų masto plačiau negu labai tik savo siaurą sritim. Tai mane giliai nustebino Olimpinis komitetas, kad jie ne tik apie kažkokius sportinius rezultatus, kas mums įprasta masto, bet masto apie vertybių ugdymą, masto apie organizaciją, mokyklą, bendruomenę, klasę, grupę vaikų, mokytojų ir panašiai. Tokio principo ar pobūdžio mokymai vadovams yra būtini, todėl kad vadovas yra lyderis ir vedlys savo komandoje. Tai jeigu mokymus patiria mokytojas ir atėjęs gali bandyti perteikti, tai ir jeigu vadovas nesuvokia, apie ką eina kalba, kas yra patirtiniai metodai, mokymai, tai gali nepavykti. Todėl vadovam yra būtina pajausti tą dvasią, kaip galima per veiklą, per veikimą burti bendruomenę. Patyriminis mokymas yra visuomet gerai šiuo atveju, nes tai yra tikra. Ar ne? Šiuo atveju tai nėra tik teorija, tai nėra tik tai ką aš žinau, ar ne, nes tam tikrų dalykų aš galiu paskaityti, susirasti internete. Tai patyriminiam mokymui reikia gyvų žmonių šalia. Tai čia visą tai buvo. Tai buvo emocija, jausmas, teorija, viskas susilieja į vieną. Olimpinės